Labas, Geniau. Tai pradėsim taip, kaip aš tau ir žadėjau, nuo mūsų giminės supažindinimų. Tai pirmiausia, tu dabar matai pirmą nuotrauką kapuose, paminklas Šumskių. Tai ten Šumskis mūsų diedukas ir močiutė. Tai Šumskis Vincentas, kuris gimė 1889 metais ir mirė 1963, ir močiutė Konstancija, kuri gimė 1891 ir mirė 1976. Dabar tu ten matai paminklą, bet aš prieš tai dar pasakysiu ir dar sykį tau primysiu mūsų tetas ir dėdes, kas tokie, kaip jie vadinosi. Tai pirmiausia, žinau, manau, tavo mamos, tavo mama gimus 1915 metais, vyriausia Šumskių šeimoj, antra buvo Marytė, jie gimus 1917 metais, Mikalina, kuri gyveno labai ilgai Lenkijoje, gimusi 1919, mano mama Konstancija gimusi 1921 metais, Antanas gimęs 1924 metais, Jonas gimęs 1926 metais ir Janina 1929 metais. Visi mūsų artimieji, tai tėtos, dėdės, o kaip kam mamos, jau mirė. Tai ir dabar noriu iš karto pasakyti, kas stovi už to paminklo. Tai jeigu tiesiai žiūrai į paminklą, tai kairiai pusėj Antano dukra Lina, toliau stovi per vidurį paminklo, stovi Almas Šumskis, tai Linos brolis, nes Antano dukra Lina yra Šumskytė. Almas Šumskis ir trečias yra Janinos sūnus, Danutės brolis Genius Pultinevičius. Visi kiti jau truputėlį tolimesni giminės ir apie juos aš papasakosiu vėliau. Sekanti nuotrauka, tai prie mūsų, prie mano tėvų ir prie mano brolio paminklų. Tai aš išvardysiu tik suaugusius keturis, kurie stovi kairėje pusėje. Tai pirma, Lina Šumskytė Gureckienė, antras Genius Pultinevičius, trečias aš ir ketvirtas su juodais akiniais Alma Šumskis. Visi kiti vėl tolimesni mūsų giminys. Šioje nuotraukoje tu jau matysi ir artimesnius, ir tolimesnius giminės. Tai iš kairės pusės čia bus Marytės šaka arba atžalos. Tai Marytė turėjo, Marytė Dančinienė turėjo du sūnus, Juozą ir Viktorą. Abu jau mirė, tai mūsų pusbroliai Geniau, Juozas ir Viktoras. Abu mirė, Juozas turėjo tris vaikus, Viktoras vaikų neturėjo. Nuotraukoje iš kairės Juozo dukters dalės vyras Gintas, anūkė Elzė, toliau Juozo dukra Dalė. Čia jau dar tolimesnės bus giminės, tai tokia Rima, Gabija, toliau Rimas, tai va, Rimas yra Juozo sūnus, mūsų pusbrolių sūnus, tas su mėlyna maike, mėlynais baltinukais ir juodais akiniais. Toliau Rimo ir Rimos dukra Agnė ir Agnės vyras Vaidas. Tai va, visi čia jau Juozo mūsų pusbrolio artimiausi giminys. Tai yra vaikai, anūkai, žentai. Kaip ir minėjau, aš tau Geniau,
Tai trečia dukra Mikalina, kuri gyveno Lenkijoje. Ji turėjo sūnų Juozą. Juozas gimęs 1947 metais, jis ir gyvena Lenkijoje. Mes buvom susitikę gal tik prieš kokią 20 metų su juo. O taip tai atrodo netoli Lenkija, bet na, nežinom tiksliai jo adreso ir taip ir nesusirašom. Va, tai Juozas turėjo mergaitę, kuri irgi gyvena Lenkijoje. O dabar nuotraukoj tu matai jau mano, tai yra tavo tetos Konstancijos, na, sūnų. Tai aš Jonas, nuotraukoj toliau mano žmona Marija, anūkė, tai mano sūnaus Jono dukra Saulutė. Toliau Jono žmona Dalė, mano sūnus Jonas ir mūsų mažasis Linas. Tai va tiek apie mūsų šeimą. Na, geniau dabar apie šią nuotrauką, tai kadangi aš daug, žinai, mažiukų tų, tai nelabai net ir pažįstu, tai susirašiau, užsidedu akinius ir jau skaitysiu iš knygos. Na tai, žinoma, pirmas šioj nuotraukoj stovi mūsų pusbrolis, tai mano ir tavo pusbrolis, Almas Šumskis. Čia Antano Šumskio giminė. Nes mes taip 2019 metais, kai buvo mūsų Šumskių giminės suėjimas, tai visi pagal sustojom pagal mūsų, na, tėvus, mamas ir tėčius. Tai čia tiek yra Marytės, Konstancijos, Antano, Jono ir Janinos bus visos nuotraukos. Čia stovi Antano Šumskio giminė. Tai kaip sakiau, Almas pirmas, už Almo stovi Joris, anūkas Almo. Toliau Almo žmona Laima. Prie jos stovi Ula su džinsukais ir Ieva, Ieva Linos anūkė. Dar toliau Linos dukra, taip pralindus truputėlį pro tą berniuką, Inga ir jos sūnus Ugnius. Su baltais baltinukais, šviesiais plaukais, tai Arūno Linos sūnaus žmona, Arūno žmona, Liudmila. Toliau Arūnas, už Arūno, kaip matai, stovi mergina, berniukas ir mergina. Tai abi merginos yra Arūno dukros. Viena Karolina, toliau už Karolinos stovi Dovydas. Dovydas yra Evelinos, paskutinis šioje nuotraukoje stovinčios merginos draugas. Tiek apie šią nuotrauką. Na, geniau, šioje nuotraukoje tu matai mūsų dėdės Jono, kuris gimęs 1926, tai buvo šeštas vaikas Šumskių šeimoj. Tai jo artimiausi giminės, kurie, na, Liepos mėnesį dalyvavo giminės suėjime. Jonas turėjo du vaikus. Turėjo Betą dukra ir Vaidą sūnų. Vaidas jau senokai miręs, labai jaunas mirė, vos virš 30 metų. Ir nuotraukoje iš kairės pirmą matome Viktorą, Betos vyrą, antra Beta, mūsų puseserė, toliau stovi Aistė, tai jau Vaido dukra, ir ant rankų laiko savo dukrelę Ainę. Už jos stovi jos vyras Gediminas. Ir dešiniai pusėj Betos ir Viktoro sūnus Rimvydas.
Šioje nuotraukoje tai mes matome jauniausios iš Šumskių giminės, tai iš šeimos Janinos. Janinos, kuri gimė 1929 metais, tai 14 metų vyresnė už tavo mamą Geniau. Ir jau Janina irgi mirus, kaip minėjau, ne vienos nelikę iš 5 dukterų ir 2 sūnų Šumskių. Tai čia yra Janinos artimiausi giminės. Pirma, kaip tu matai šioje nuotraukoje, tai yra Danutė. Danutė, toliau už Danutės yra Ignas. Ignas, tai Danutės brolio arba Janinos, nepaminėjau, aš tau nepasakiau, Janina turėjo 2 vaikus, Danutę ir Genių. Tai pirma Danutė, antras stovintis yra Geniaus sūnus Ignas, dar toliau Danutės dukra Aistė, už Aistės stovi su akiniais juodais jos vyras Ramūnas. Silvija, Aistės dukra, dar toliau Genius, mūsų pusbrolis ir tavo bendravardis, Genius, Danutės brolis, va, mūsų pusbrolis. Ir paskutinis Danutės vyras Jonas. Mažioliai, kurie stovi pirmoji eiliai, tai Tauras, Lukrecija ir Matas. Na, čia tai tau turbūt tikrai aiški nuotrauka, tai čia mūsų mano pusėserį Beta Šumskytė ir mano žmona Marija. Čia stovim Geniau 2 pusbroliai tavo ir pusėserį. Tai aš, Jonas, Danutė pusėserį tavo ir pusbrolis Genius. Šitoje nuotraukoje tu matai jau mūsų vieną iš jauniausių kartų. Nu, karta, tai taip sako pas mus Lietuvoj, tai yra tolimesni giminės vis. Bet tai, mum tai jie labai artimi, čia su tais baltais baltinukais centre mano anūkė ir mano sūnaus Jono dukra Saulė. Mes ją Saulutę vadinam, ir Linos anūkė Ieva. Na, kaip matai, čia vis supažindinam daugiau tave su jauniausia mūsų publika. Tai sėdi kairiai pusėj ir saldainuką į burną įsidėjus Lukrecija, čia mūsų pusėserys Danutės anūkė. Ir antras vyras sėdi, tai mano anūkas Linas. Šioje nuotraukoje esame tau patys artimiausi žmonės. Ten pačiam kairiai pusėj nuotraukos kamputyje matai Danutę, pusėserę Danutę, stovinti mano žmona Marija. Toliau aš tavo pusbrolis, vėl toliau matai savo pusbrolį Almą ir paskutiniai dešiniai pusėj pusėseriai Beta. Matai savo bendravardį Genių, Genius Pultinevičius. Čia tetos Janinos sūnus Danutės brolis, tai Genius, mano žmona Marija, nu ir mane pažįsti. Na, turbūt šitą nuotrauką per daug nėra ką ir komentuot, šitą diedą tu jau pažįsti, o plaukiu aš čia toj savo vadinamoj baloj. Čia prie gėlių, prie Marytės mano žmonos darželio stovė abu mano anūkai, mano sūnaus Jono vaikai, Saulutė ir Linas. Na, čia vėl turbūt nėra ką daug ir sakyt, visus tris jau pažįsti, nes prieš tai sakiau, kad Saulė ir Linas, tai va, esam trysė. Na, Geniau, šitą nuotrauką bus paskutinį, nes
Visos tos, kurias matei, tai buvo per mūsų giminės suėjimą. O šita nuotrauka padaryta, kaip man suėjo 70 per mano gimtadienį. Tai va, kaip matai, žmona Marija, aš, virš manęs su akinukais mano dukra Daiva ir priekį sūnus Jonas. Tai va, kol kas tiek komentarų. Ačiū tau.